Eina savo. Ir tai yra sedanas. Ir tai netgi ne S klasė. Ne RS. Kosmos. Ir nejaučiu, absoliučiai nejaučiu jokios grėsmės. Aš jaučiu, kad jinai stovi, žiauriai gerai stovi kely, ar aš net negalvoju. Žinau, kad jeigu aš paspausiu stabdį, jinai sustos. Jeigu aš kažkur pasuksiu vairą, išsuksiu greitai, jeigu reikės kažkur dar labiau greičiau išlysti, kad aplenkti kažką ir išlenkti kokio kitą įvykio, aš žinau ir įsitikinęs esu, kad jinai ištinkamai sureaguos. Taigi visą dieną vakar važinėjau su šito automobiliu, važiavom specialiai į Kauną, pasižiūrėt, kaip jis elgiasi traso ir aš važinėjau gan nemažai Vilniui, specialiai mieste, pasižiūrėt į kūro sąnaudas, pasižiūrėt, kaip jis elgiasi mieste, ar tai gali būti tiesiog įprastas miesto automobilis, ar jisai labiau tarsi toksai nurautas. Taigi draugai, čionais yra 3 litrų TFSI benzininis 4 variantas, 220 kW. Pradėkim turbūt nuo pat pradžių, kaip ir visa. Aš mačiau, kad jums šiauriai patiko mano apžvalga su Kia, todėl aš ir šį kartą nebandysiu sakyti, kad aš kažkoks esu specialistas automobilių, tiesiog iš savo pusės, kas man patiko, kas nepatiko ir tiesiog mano mini rekomendacijas. Turbūt pradėkim nuo pat pradžios. Apie dizainą turbūt nėra ką kalbėti, tai šiaip individualus dalykas, bet būtent šis variantas, nežinau, man iš Audi patinka, nu galim sakyti, keli modeliai dabar jau tik tai, ne? Tai A7 numeris 1, Q7 man patinka, aš važinėjau su senesniu modeliu, žiauriai jisai man užėjo, tankas toksai konkretus, R8, aišku, nėra apie ką kalbėti, ir man dar A5 visą nieko. Visi kiti modeliai man tiesiog neužeina, tas pats A8 man kažkodėl 7 klasės BMW arba S klasės Mercedes'as labiau užeina. O vat šitam segmente, kur yra A7, 6 naujas BMW ir CLS Mercedes'as, žinokit, čionais jau jeigu pasadytų prie manęs 3 šitos modelius, žinokit, net nežinau, ką pasirinkčiau iš tikrųjų, nes visi gražūs, visi savotiškai gražūs. Kuo vilioja būtent pats toksai Audi? Audi vilioja, aišku, savo dizainu. Jisai agresyvus, toksai sedanas, nuleistas sedanas, miesto sedanas, bet jisai labai labai agresyviai atrodo, man tas labai patinka. Nu ir aišku, apie vokiečius nėra ką kalbėti vidui, bet taip pasikalbėkim turbūt iš karto apie vidų. Skidelis, žiauri geras, informatyvus, inovatyvus, matosi toksai tarsi gilus 3D ir nesimato šito stiklo, atrodo norisi paimti ir tiesiog pačiupinėti vieną iš rodiklių. Ekranas čionais žiauri patogus, žiauri geras, labai daug informacijos, navigacija puiki grafika, puikios spalvos, labai labai malonu iš tikrųjų. Vairas. Pats vairas, nežinau, draugai, turbūt aš nusivylęs vairu. Norėtųsi galbūt, kad jisai būtų kaip sėdynės parfiruotas, bet nu nieko, pagal pojūčius jisai tikrai geras. Pats vidurys, nežinau, aš jau vakar Nastijai sakiau, man žvengiam iš jos. Sakau, man šitas vidurys atrodo labiau ne kaip vairas, o kaip kažkoks papas. Tai vat man nesinori priibipsinti, nes nu negalima per papą mušti. Funkcionalumas. Vėlgi, man asmeniškai čionais trūksta ragelio atsiliepti ir padėti ragelį. Ir dar kelių mygtukų turbūt trūktų. Čionais navigacija balsu, tai yra balso režimas ir taip toliau. Čionais cruise kontrolis, viskas ok. Visos medžiagos, nu nėra apie ką kalbėti. Vokietis plus aukštos klasės vokietis. Minkšta panelė, labai patogi. Meniu, pakalbėkim turbūt apie patį meniu. Meluoju. Su Q7 jau važinėjau, šiek tiek su meniu buvau pažįstamas. Šiaip intuityvus meniu, labai paprastas. Navarotų daug nėra, neklaidžiai. Dėl vietos. Vieta sėdynė žiauriai gera, kaip matot, perfiruota oda, juoda, labai maloni. Sėdynė reguliuojasi ant ekrano, galima pasižiūrėti įvairiais čionais būdais. Va, kaip matot, labai individualiai galima viską sureguliuoti, tas iš tikrųjų labai labai man patinka. Nusistatot ir sėdit tarsi tokiam kosminiam laive, tas pats aišku ir kita sėdynė. Vietos gale, daug vietos gale, vaikai tikrai tilps, vakar Nastė važiavo, nors jinai yra nedidelė, bet moteris važiavo į Kauną gale, 200 km pirmin atgal nuvažiavo, pilna vietos, labai įdomi bagažinė netokia yra labiau gilesnė, bet netokia aukšta, ta prasme, žemų dažnių kažkoks garsiakalbis galbūt jau būtų, turėtų būti įmontuojamas, nes šiaip dėžės kažkokios tai nenumesit. Bet šiaip didelė bagažinė iš tikrųjų vis, ten tilps begalė įvairių daiktų, bet aš įsivaizduoju su šiuo automobiliu į kaimą jūs nevažiuosit pasirinkti obolių ar bulvių. Kas ne tai, kad nustebino, bet
bene didžiausią tokį cinkelę tokią paliko, ne? Tai būtų, jūs to nematot, bet priešais mane ir tame esmė, visa esmė, kad netiesiog ant paties stiklo, ant pačio stiklo yra kilometrų per valandą greitį, man rodo. O jisai tarsi toksai 3D ir aš matau maždaug šituos skaičius prie kapoto, maždaug prie kapoto galo, pabaigos. Ir labai malonu, iš tikrųjų važiuoju, niekada nežiūriu jau dabar į skidelį, visada matau tenais greitį, tas iš tikrųjų labai malonu ir tas iš tikrųjų labai labai stebina. Plius tenais dar atvaizduojama yra navigacija. Jeigu, pavyzdžiui, tau reikės sukti ten, pavyzdžiui, po 1 kilometrą, tai tenais bus rodiklį nurodyta, kad po 1 kilometrą mes suksim kažkur. Pakalbėkim turbūt apie vairavimą, apie važiuoklį. Iš tikrųjų, čionais, draugai, kaip jūs matot, čionais yra 5 parinktis, bet iš tikrųjų yra 3. Taigi dabar mes važiuojam su efficiency. Efficiency tai yra ekonom režimas, kitaip tariant. Tai reiškia, kad važiuojant maždaug 90, man atrodo, mes vakar važiavom mažiau netgi negu 90 km per valandą, rodė 7 pavarą, tai yra čionais yra 7 bėgių pavarų dėžė automatinė, aišku, galima įsijungti ir rankinį režimą. Labai, nu kaip labai, mes bandėm ir įtilpom iki 9,5 litro. Važiuodami 90, maždaug 100 km per valandą, kompas rodė momentalų 9,5 litro 100 km. Po to eina komfort režimas. Komfort režimas, jisai jau šiek tiek paaštrina automobilį, bet jisai važiavimas paaštrinamas, bet pati pakaba, jinai dar tokia minkštesnė, vis dar, sakyčiau, mieste, štai toks variantas, jeigu ne tiesiog kamštį stovėti, nes kamštį, aš manau, kad su efficiency, su ekonom režimu būtų geriausias variantas, tai komfortas tiesiog mieste važinėti. Ir iš tikrųjų, kai aš vakar paėmė automobilį, tai aš įsijungiau vieną režimą ir po to įsijungiau kitą. Ir aš pradžių nelabai supratau, kur yra skirtumas, bet po to tą skirtumą aš ženkliai pamačiau. Taigi komfortas vėlgi, paprastam važinėjimu, jeigu jūs, pavyzdžiui, turite šitą automobilį šeimoj, tai galbūt žmona tiesiog norint paprastai važinėti į darbą, vaikus pasiimti, tai su komfort režimu tikrai normalus, iš tikrųjų neagresyvus, paprastas, geras automobilis, kuriame jūs nejaučiat visiškai, sakykim, taip greičio. Bet atsitinka kažkas iš vis nerealaus, kai mes paspaudžiam dinamiką. Kai mes paspaudžiam dinamiką, suaštrėja absoliučiai viskas. Pavarų dėžė suaštrėja, 7 pavaros jūs nematysit turbūt iki 150 km per valandą, nes jisai pastoviai tarsi žino, kad jūs norėtumėte jam duoti ir šikną ir jisai visada yra pasiruošęs. Ir iš tikrųjų, kas dėžė, kas pats variklis, nu, su dinamik režimu labai sunku įvaryti jį į kampą. Nu, aišku, būtų koks nors trekas, galbūt tenais ir galima būtų tą dėžę pastatyti nepatogių kampų, bet vėlgi, tai yra sedanas, to tikrai nereikia. Čionais yra automobilis tiesiog patogesniam, geresniam vairavimui mieste, užmiestį, kažkur pakeliauti. Kas ten per Spider-Man'as? Tai va, absoliučiai visi, nu, galbūt ne 3 skirtingi automobiliai gaunasi, bet 2 skirtingi automobiliai minimum. Ekonom režimas ir komfortas tai yra vienas, bet kai jūs įjungia dinamiką arba sport režimas, tai automobilis visiškai kitoks, jisai žiauriai suaštrėja. Ir pavyzdžiui, ta pati trauka, kur yra 6 cilindrų, 220 kW naujo variklio, nu tiesiog nereali, iš tikrųjų prispaudžia ir kai tu supranti, kad tai yra iš tikrųjų ne kažkoks mažas sedanas arba koks nors kupė, o tai yra iš tikrųjų didelis sedanas, sunkus vokietis, tai tu supranti, kad tiesiog tai yra wow. Ir ta trauka, jinai prasideda maždaug nuo 4, nuo 5 tūkstančių apsukų. Variklio garsas žiauriai malonus, 3 litrų, aišku. Ir vat su sport režimu, su dinamik režimu, tu pastoviai tokioj turėtum būti įtampui, bent jau aš taip jaučiu. Aš negaliu tiesiog atsipalaiduoti, nes jeigu su komfortu važinėjai, taip atsipalaidavęs, kaip ir viskas, niekam tu netraukdai, niekam tau netraukdo, tai įsijungia sportą, tu supranti, kad pavara pastovė yra šiek tiek žemesnė ir kad tu pastovė, kad vos prisilieti, jisai gali dar numest pavarą ir jau gali duoti konkrečiai šikną šitą Audi. Kas liečia pačios pakabos? Buvau žiauriai nustebęs. Čionais, man atrodo, 21 arba 20 colių diskai, labai aukštos padangos, tai yra labai mažo profilio padangos. Tai reiškia, teoriškai aš kai atsisėdu, aš galvoju, kad aš gaudysiu kiekvieną duobę ir man bus labai nemalnu ir pavyzdžiui per gulinčius policininkus, tai vadinamus, bus labai nemalonu važiuoti. Bet mano pasatas turinti 17 colių ratlankius, jisai yra žymiai kietesnis, sakykim taip. Aš žymiai daugiau jaučiu visas duobes. Su šituo aš iš tikrųjų buvau nustebęs. Šis sedanas yra, nu, kažkas nerealaus.
kas liečia vairo kolonėlę. Netgi čia vakar su tėvo važiavom ir jis sako, žiūrėk, bet iš vis nėra liuftų. Dabar prasme, pasižiūrėkit, aš vos judinu ir automobilis jau juda. Nu, matosi, kad sureguliuota tokiam greitesniam, aštresniam, labiau dinamiškam tokiam vairavimui. Vėlgi, tie patys vokiečiai, ne? Vokiečiai mėgsta tokį vairavimą. Jie galbūt nelaksto miestuose, bet jie turi trekus, jie, jeigu nori pasidraskyti, jie nuvažiuoja tenais. Vėlgi, su A7 galbūt tenes nevažiuos, bet galbūt važiuos su S7, galbūt važiuos su RS7. Pas juos yra greitkeliai, žiauriai geri greitkeliai, kur kaip ir apribotas yra greitis, bet iš tikrųjų nelabai ten kas ką riboja ir tenais galima paspausti. Kas liečia keturių varomųjų ratų sistemą? Nu, pojūčiai iš tikrųjų nerealūs. Mes vakar važiavom, buvo šiek tiek šlapia, bet šiandien, nu, gan sausa. Bet iš tikrųjų, įeinant į posūkį, kažkaip iš pradžių tu galvoji, kaip čia reaguos automobilis. Bet po to tu supranti, kad be šansų. Su tokiais dideliais ratlankiais, su tokia sankaba, su keliu, be šansų, tiesiog be šansų. Ir jinai tiesiog, Vėlgi, galbūt moteris nesupras, bet yra, žinau, kad ir kai kurios moteris, kurios mėgsta greitesnius automobilius. Bet vyrai, vaikinai tikrai supras. Kai yra tas momentas, kada tu supranti, kad po tavo pedalų yra toks didelis potencialas. Tu galbūt ne visą tai vairuosi kaip beprotis, bet kai tu supranti, kad yra toksai didelis potencialas, tai blemba, nu norisi, kai kada norisi paspausot, pasižiūri, kad iš tikrųjų, jeigu yra šviesų, jeigu viską puikiai matai, nėra automobilių, nėra kažkui taip žmonių šalia kelio, galima biškį paspaust, galima biškį dinamiškiau pavažinėti. Ir tas kaifas, galbūt greitkeliu nėra tokio didelio kaifo važiuoti šito automobiliu greitai, sakykim, tai nu ten važiuoja 150 ir net nejauti, tai va čia nais didelė problema šio automobilio, vėlgi, nes važiuojant iš tikrųjų 150 km per valandą, tu nejauti šito greičio. O mieste tie patys 80, nu pasižiūrė. Holy fuck, pasižiūrėkit, ką jinai daro. Eina savo. Ir tai yra sedanas, ir tai netgi ne S klasė. Ne RS. Kosmosas. Ir nejaučiu, absoliučiai nejaučiu jokios grėsmės. Aš jaučiu, kad jinai stovi, žiauriai gerai stovi kely, ar aš net negalvoju. Žinau, kad jeigu aš paspausiu stabdį, jinai sustos. Jeigu aš kažkur pasuksiu vairą, išsuksiu greitai, jeigu reikės kažkur dar labiau greičiau išlysti, kad aplenkti kažką ir išvengti kažkokio tą įvykio, aš žinau ir įsitikinęs esu, kad jinai tinkamai sureaguos. Taip, dėl stabdžių. Šiek tiek galbūt norėčiau, kad stabdžiai būtų jautresni. Nežinau kodėl, bet bent jau taip man pasirodė, kad stabdžiai gan tokie. Nu, ne tokie jautrus, šiek tiek reikėtų daugiau paspaust, kad automobilis sustotų. Bet šiaip reaguoja neblogai, stabdo tikrai gerai, kadangi vėlgi tokia masė juda ir jeigu masė juda 150 valandų per valandą ar greičiau. Nu, be šansų, sakau, kaip norit manevruokit, tiesiog be šansų. Jinai klausosi, pilnai klausosi. Gale yra spoileris. Galima jį pakelti, galima jį nuleisti, vėlgi, kada jisai pakeltas, tai jisai dar didesnį prispaudimą duoda prie žemės. Jeigu būtų čionais tiesiog galas varantis, tai aišku būtų privalumas, bet kadangi čionais quattro, tai visiškai nusispjauti. Keturi varomieji ratai, jaučiatės tikrai saugiai, įdomu būtų aišku pasižiūrėti, kaip jaučiasi automobilis, kai yra slidu. Bet vėlgi, tai nėra visureigis, kad važinėt kažkur užmiesti, ane ir bandyt, kaip reaguos į bekelę. Aš taip įsivaizduoju kažkur kieme, kur šiek tiek daugiau sniego ar yra leduko, vis vien turėtų jaustis tas privalumas keturių varomųjų ratų. Apie kūro sąnaudas. Paprastai važinėjant, nu labai paprastai važinėjant, su komfortu 13-14 žiemą. Kai tik užvedė automobilį, aišku, valgo daugiau, bet gan greitai išyla, vėlgi benzinas, jo privalumas. Po to, jeigu įsijungiat sport režimą, tada dinamiką, tai žinokit, 15, tai čia bus minimum, 15, 16 ir tai ne visada spaudžiant kaip kažkokiam bepročiui, ne? Bet vėlgi, kai norit, nu blemba, kai yra galimybė tokia, visada norisi. Girdisi tas variklis, bet iš tikrųjų variklis nemažas, 3 litrų ir aš galvoju, kad jisai bus, turės bent jau agresyvesnį tokį garsą, bet aš įsivaizduoju, kad jisai žymiai agresyvesnis yra lauke. Bet čionais viduje tu jauti, kad jisai yra, kad jisai toks
galbūt nedidelis liūtas, bet kad toks tigras tarsi urzgė. Kai tu paspaudi, jis tiesiog urzgė ir labai malonus tas urzgėjimas. Kosmosas. Jis tiesiog, kiek spaudė, jis tiek ir eina. Jam visiškai nusispėlė viskas. Sedanui. Jo, ir draugai, vėlgi, turbūt bene didžiausias minusas šio automobilio to yra toksai, kad dėl to viso komforto, dėl visumos visos, kaip yra sutvertas automobilis, kaip jisai stovi keliai, dėžė, variklis, kėbulos, keturių dideli ratlankiai, visiškai nesijaučia greičio. Ir tu tiesiog privalai stebėti, kas yra nurodyta ant stiklo arba čionais ant skidelio. Nes jeigu tu važiuosi ir maždaug iš įprasto automobilio, kaip aš iš įprasto automobilio įsėdau į šį, tai gal maždaug pagal pojūčius, o negali pasakyti, kiek yra, koks yra greitis. Nepasakysi, ne už ką, nes atrodo viskas labai lėtai juda, žiūri 100 ir daugiau. Labai greitai automobilis važiuoja, bet to visiškai nesijaučia. Jeigu kažkas pasakys, kad blemba, aš šiandien pagal apsukas pasakysiu, nepasakysit ir pagal apsukas, labai tyliai dirbo variklis, plus ne visada atspėsit, jeigu komforto režimas, kuri netgi pavara. Čionais aišku rodo, bet jūs to neatspėsit. Taip kad geriau stebėti, aišku, šitos skaičius. Pats meniu, dažniausiai viskas yra valdoma čionais tiesiog, muzika, visa multimedija, tas pats radijas, ane. Patogu, ekranas išvažiuoja, ekranas pasislėpia, jeigu reikia, jisai nerizina. Jisai gerai sureguliuotas, jisai iš tikrųjų gan didelis ekranas pas, bet jūs nejaučiat to dydžio, tarsi, kad jūs kažkur čionais maišytų. Kas patinka, kad jisai gali pasislėpti ir gali išlysti, tas irgi labai malonu, galbūt man visada to reikia. Tai paslėpia ir viskas. Jeigu kažką norit pasižiūrėti, arba tiesiog navigacija, jeigu nepatinka čionais, kaip jums rodo displėjus, gali čionais pasižiūrėti. Tas irgi patogu. Matosi, kad vokiečių kokybė, jinai visada tokia stebina. Jie labai prie tokių smulkmenų prisikabinėja ir jūs labai retai kur pamatysit, nu nebent daužtas turbūt bus automobilis, ne? Kad kažkur kažkas barškėtų, ar būtų kažkoks liuftas toksai, kažkur kažkas vaikščiotų. Ne, to nėra pas vokiečius ir dauguma, aš įsivaizduoju, automobilių mylėtojų būtent ir pasirenka vokiečius dėl tokių smulkmenų. Optika. Iš tikrųjų reikia pagirti optiką nerealiai. Mes kai vakar važiavom, jau buvo tamsu, tai ne tai, kad jinai šviečia tiesiai, sakykime, mane yra apšviečia man visą kelią, bet jinai kaldavo taip ant šitų visų stulpų, kad aš matydavau ir, pavyzdžiui, jeigu aš posūkį įjungdavau, tai aš priartėdamas prie kažkokio tai kelio ženklo, aš netgi matydavau atspindį posūkį. Labai gera optika. Ir prieš mes važiavom priešais, mus irgi lėkė kažkoks Audi, matėsi, kad naujasis, bet vėlgi nepasakysiu, nes gan greitai pralėkė, nepasakysiu ten, koks modelis buvo. Bet labai panaši turbūt optika, jeigu ne tokia pati buvo. Jinai, nespygina akių, jinai šviečia gerai, labai plačiai šviečia, bet nekala taip į akis, kad norėtųsi tiesiog atsisukti arba paklausti vairuotojų, galima pastatyti artimos šviesos ar tolimos yra įjungtos. Kam skirtas automobilis, turbūt taip pačią pabaigą? Automobilis skirtas, sakyčiau, nuo A iki Z. Galbūt, jaunuolių irgi yra įvairių. Jeigu kažkas gali sau leisti, arba tėvai gali savo sūnui padovanoti A7, aš manau, kad jeigu jisai turi proto, jisai neužsimuš su ją ir važinės gerai, kadangi vėlgi jisai stabilus, neužneš galo, nes BMW Mercedes gali galo užnešti, ne? Gal svaromasis. Čionais 4x4. Stabdžiai neblogi, iš tikrųjų stabdo. Vairavimas nuostabus. Režimai įvairūs. Moteriai. Iš tikrųjų, moteriai šis automobilis irgi tiktų, kadangi vietos gale pilna, tai reiškia, jeigu moteris, tai mes kalbam apie turbūt mamą. Vėlgi, vieną, du vaikus pasodins drąsiai, galbūt net ir trečias šiandien komfortabiliai jausis. Į bagažinę galima sudėti belenka absoliučiai, bet kažkas aišku, kad nebūtų aukšto. Jisai gilus vėlgi, bet nėra aukštas. Jinai gali komfortabiliai važiuoti? Gali. Didelis automobilis, moteriškas vėlgi mėgsta kažką didesnio, komfortabiliau jaustis, be problemų. Įsijungia paprastą komforto režimą arba ekonom režimą. Taip nedrasko kelio, absoliučiai normalus, įprastas, geras automobilis, sedanas. Dėl sąnaudų galbūt tada galima būtų, jeigu daugiau važinėja žmogus, galbūt galima būtų pasirinkti ir dizelinį variklį, čionais be problemų. Kas liečia vyro, vėlgi, jeigu automobilis šeimininis, pavyzdžiui, vienas jisai, tai vyras visada gali įjungti dinamiką, pavažinėti, kažkur pavarinėti, šiek tiek tarsi nuleis savo garą, bet vėlgi, reikia būti atsargiai. Aš nepropaguoju greito važiavimo, lėkiojimo kažkokio, tai aš ten propaguoju ir labai smerkiu tos kelių realius, kurie važinėja,
numuša visas stoteles ir taip toliau. Jeigu žinot, ką darot, kažkur biškį paspaust, visada sakau malonu, ne visada spaust ant pedalo, bet jaust, kad yra potencialas, kad po tavo koja yra ten 300, virš 300 arklio galių ir kad tu, jeigu panorėsi, galėsi paspaust, kažkur išlyst, vėlgi galbūt kažkoks greitkelis, kažkur pavažiuoti šiek tiek greičiau, visada maloniau. Taip, kad automobilis tiks tiek moteriai, tiek vyrui, tiek galbūt kažkokiem tai jaunoliui, kuris turi protą ir moka elgtis su automobiliu. Nu ir smulkmenos, vėlgi, suprantat, kiekvienas mygtukas, kiekvienas garsas, šitos rankenėlės, jos nėra tiesiog plasmasinės. Jeigu mes paimsim kokį Japoną, ne, nu, jaučiasi tokia plasmasė, pigesnė, arba kokį Volkswagen, ten dažniausiai irgi tokia šiek tiek pigesnė plasmasė. Nu, arba galbūt tą patį A4, A3 turbūt irgi bus kitos kokybės. Čia yra tai plasmasė, bet jinai tokia minkšta, labai malonu prie jos prisiliesti. Garsas tas, kada prisiliečia ir, pavyzdžiui, mirksi posūkis, garsas tas malonus. Patys, beje, patys mygtukai šito skydelio man nelabai patiko ir jų pats garsas turbūt vėlgi. Pasispaudžia, bet nelabai supranti turbūt, paspaudėjai ar ne. Nu toks. Galbūt norėtųsi, kad jisai vaikščiotų tas mygtukas šiek tiek žemiau, giliau, ne, kad pajaustum. Wow. Nu, reikėjo kažkur biškį paspaust, kad nesutrukdyk niekam. Prašau, potencialas yra. Paspaudė, toliau normaliai važiuoja, kaip tas žmogus. Aš, aišku, negaliu lyginti, ką pasirinkčiau iš trijų, iš šito segmento automobilio. Tai yra A7, CLS arba šeštukas BMW naujas. Kadangi važinėjęs tik tai su A7. Jeigu man atiteks galimybę pavažinėti su tais dviem automobiliais, tada jau galėčiau kažką sakyti. Šiaip šis modelis maždaug kainuoja 65 tūkstančius eurų. Pinigai nemažiai, bet automobilį jūs, aišku, gaunat gan kokybišką, kuris ir greitas, ir manevringas, ir dinamiškas, ir gražus, ir statusas jo labai aukštas, iš tikrųjų jaučiasi, kad, nu, ne tai, kad žmonės, ne tai, kad gerbia, bet matosi, kad jie kitaip žiūri šį automobilį. Ten, sakykime, jeigu kažkur nepraleis kokio golfo ar dar kokio automobilio, tai šitą jau tai pasižiūrės šiek tiek kitaip ir tokia mini pagarba tarsi yra. Už šiam 5000, jeigu kažkas gali sau leisti ir galvoja, aišku, aš, ką aš daryčiau? Aš, aišku, bandyčiau pasivažinėti su visais įmanomais modeliais, tarp kurių galėčiau pasirinkti. Jeigu aš vėlgi rinkčiausi, pasikartosiu šeštukas, CLS arba A7, pabandyčiau pasivažinėti, nu, sakyčiau, gerą savaitę su kiekvienu iš jų, maždaug pasirinkčiau vienodus variklius, kad būtų vienodos sąlygos, ir tada jau spręsčiau. Šiaip kol kas nuomonė žiauriai gera, patinka automobilis, tikrai imčiau, pirkčiau ir antrą dieną aš su juo važinėju ir iš tikrųjų nesinori iš jo išlipti vieną, nesinori perlipti ant kito automobilio, tai yra antra ir šiaip pripranti. Toks iš pradžių, jeigu atsisėdai, tai toks labiau jautėsi tarsi ne savo lėkštėj. Bet pamažu pripranti. Pripranti, kad čionais viskas kaip ir prie tavęs, priderinė sėdynė gerai, vairas, čionais maždaug supratai, kaip elgiasi automobilis. Prieš tai girdėjau kelis komentarius, kad galbūt reikėtų apžvilginėti kokius senesnius, pavyzdžiui, automobilis, bet vienas labai gerai mūsų bičiulis parašė, kad teoriškai tai tave nemotyvuos stengtis dirbti, kažką kurti, kažką pardavinėti, nežinau, prekiauti kažkos paslaugom, prekiam. Jeigu tu žiūrėsi ir planuosi kažkokį automobilį, kurį galėsi, arba kiekvienas antras gali įkasti tą automobilį, arba tu dabar jau gali įkasti, ne? Norėtųsi pasižiūrėti automobilio apžvalgos tokių automobilių, kurių tu dabar negali įsigyti, kurie tave motyvuotų. Ir, pavyzdžiui, aš pasidėjau šitam automobiliu 2 dienas, pagalvojau, kad nu blemba, iš tikrųjų reikėtų. Aišku, tai nėra mano planas A, ties kurio norėčiau dabar dirbėti ir būtent jam uždirbti, bet šiaip, jeigu kažkur galėčiau pasispausti daugiau ir pagalvočiau, kam to reikia, tada prisiminčiau, blemba, reikia galbūt tam, kad su A7, pavyzdžiui, įsigyčiau, pavažinėčiau, kad būtų maloniau važiuoti ir vairuoti kiekvieną dieną į darbą ir į kitas vietas. Taip kad, draugai, papasakojit, kas jums labiau patinka. Man labai įdomu, nes dažniausiai yra karai. Audi ar BMW. Mercedes'as tarsi šiek tiek iš šono pasižiūri, kai kuriuose klasėse, aišku, laimė. Mano manimo, jis klasė yra geriausia limuzino klasė, vaizdžiai bent jau, ne? Pakomentuokit, parašykit, kas jums labiau prie širdies. Audi, BMW arba Mercedes. Ir jeigu turėtumėt, paimkim
100 000 eurų. Jeigu jums kažkas duotų 100 000 eurų ir pasakytų, tu negali jų investuoti, tu negali su jais nieko daryti, negali pirkti buto, gali tik tai įsigyti automobilį. Kokį svajonių automobilį įsigytumėt ir kodėl?